Sveiki draugai ir kanalo svečiai. Mum atėjo vėl siuntinukų šiek tiek. Tai yra keturi. Kartu su jumis pažiūrėsime, kas tai. Na, čia viskas bus, kaip įtariu, mano elektros dėžiai, kaip vadinu, savo laive. Kągi, pasižiūrėkime, ką turime. Tai pirmas siuntinukas. Viduje daugiau nieko nėra. Kaip sakiau, kad filmuokit būtinai, ką užsisakot su elektra, nes neaišku, veiks, neveiks. Ir po to, kad neiškiltų problemų dėl pinigų grąžinimo. O, kaip supakuotas. Nekreipkit dėmesio, kompas įsijungi. Štai, atėjo man dvi rozetės. Tai ne rozetės kištukai su penkių, kuris vienas eis į dėžę. Nežinau, kaip matosi, o vienas į motorą. Bet atėjo man nepilnai, man turėjo būti dar ir pačios rozetės, jų nėra. Dėl to, vat, reikės kreiptis į pardavėją, kodėl jų neatėjo. Tai yra labai blogai. Nes turėjo būti komplektas, o čia tik yra du šitie. O gal aš ir... Gal aš ir klystu. Kažkaip čia atrodo, kad turėtų jau ir būti rozetė. Taip, draugai, atsiprašau, čia yra jau su štai pati rozetė, kuri tvirtinsis man į motorą. Na, kitas variantas, kitas į dėžį. Štai tie kištukai, kurie paprasčiausiai susijungia ir užsisuka. Tai va, vienas siuntinukas tokias, komplektas, tai labai gerai. Aš jau galvojau, kad turėsiu problemų su pardavėjais tai laiškintis. Gerai, šitas atėjo labai gerai. Žiūrime antrą siuntinuką, man kažko kompas užsikūrė, bet vaizdo nerodo. Na, tiek to, pažiūrėsim vėliau. Žiūrime antrą, kas atėjo pas mus. Štai, išėmame. Viduje nieko nėra. Metame lauk. Štai, va šito aš tikrai laukiau. Na, tai yra graštas, padengtas kažkokiu tai titanu ar kažkuo. Kad nereikėtų man keitėlioti tų graštų milijoną kartų. Nežinau, blogas apšvietimas. Esmė, aš tai nežinau, matysis ne, tai čia yra sunumeruota ir čia yra galima gręžti metalą. Na, man reikės gręžti plasmasę. Plasmasę, taip pat metalą reikės pradidinti rozetei. Vieną išėjimą. Tai štai, labai gerai šitas. Taip, du dalykai pagrindiniai, kurių reikėjo, man jie jau yra. Tai labai puiku. Žiūrime trečią. Trečią siuntinukas. Tai, viduje nieko nėra. Tai atėjo paprasčiausios svarstyklės. Štai. Pas mane yra elektroninės svarstyklės valtyje. Bet kadangi yra, kai būna šalta, žvejoju va tokiu laiku, dabar žiema, nors sniego nėra, bet vis tiek šalta. Ir baterija paprasčiausiai užšala ir rodo netaisyklingai. Čia bus tokios kaip kontrolinės svarstyklės, tokios šiek tiek vaikiškos.
štai kai jos atrodo. Na, kad patikrinti, ar iš tikrųjų rodo ten man viską gerai. Tokios kontrolinės čia bus. Nu, per vasarą aš naudosiuos elektroninės, bet va, šaltų paros metu šitos bus tokios kaip kontrolinės pas mane. Tai trečias siuntimas. Na, žiūrėkime, kas atėjo. Ketvirtas pas mus. Manau, tai bus rozetės echolotui kažkaip. Gal aš ir klystu. Viduje nieko nebėra. Na, ne, tai ne rozetės echolotui. Pažiūrėkite, koks supakuotas. Čia įdomiau. Čia elektronika. Taip, taip, taip. Ir jis atėjo brokuotas. Žiūrėkite, draugai. Jis jau brokuotas. Tai laideliai čia turėjo rodyti, kiek yra voltų akumuliatoriuje. Bet jis jau brokuotas. Štai jis yra. Pažįstas ekranas. Kągi. Tai yra didelis nusivylimas. Tai yra žiauru. Man jo reikėjo. Kaip ir labai reikėjo, bet brokuotas. Kiniečiai pasivedė. Štai toks greitas prekių siuntinių išpakavimas kartu su jumis. Kam patiko, žinoma, kaip visada keliam pirštus į viršų, prenumeruojam kanalą ir iki kitų sutikimų.